šios dienos tema tokia gana intriguojanti buvo ir aš vis galvojau, kaip čia jie įsiprašys visi lektoriai, matyt, jinai yra tokia talpi ir tokia prasminga, kad kiekvienas žmogus gali rasti joje savo nišą priklausomai nuo tos patirties, kurią jisai turi sukaupęs. Ir aš matyt pratęsiu tą mūsų pristatymą, paliesdamas kai kurios klausimus vėlgi apie tai, kaip reikia 9 kartus matuoti ir tik vieną kartą kirpti. Pavadinimą mano pranešimo matote, galbūt kai kurie klausimai susiję su visuomenės dalyvavimu turi labai dviprasmišką skambesį profesionalų tarpe ir jisai galbūt ne visada yra pozityvus. Pabandysiu parodyti keletų pavyzdžių, kad tai iš tikrųjų gali būti labai galingas instrumentas, kuris gali daug duoti kūrybai ir galutiniam rezultatui. Na, matyt, tokių iliustracijų galėtume daug pririnkti ir papildyti tą sąrašą iki begalės iš įvairių savivaldybių, įvairių miestų. Ir kalbant apie tai, kodėl tokie iškyla incidentai ir iškyla tokie visuomenės nepasitenkinimo emocijos, sakykime, arba žmonių norai tokie išreiškiami, matyt, yra problemos iš abiejų pusių. Iš vienos pusės, matyt, žmonės ne visą laiką žino, kas yra planuojama ir ką ruošiasi daryti savivaldybės. Iš kitos pusės savivaldybės, matyt, irgi ne visada turi pakankamai patirties, kad tinkamą formą pateiktų savo planus ir galbūt rastų tą būdą, kaip 9 kartus pamatuoti savo sprendimus. Kalbant apie visuomenės dalyvavimą, aš bandžiau pasižiūrėti, kokia tai yra istorija. Na, ir vienas pirmųjų tokių šaltinių, kur šiuolaikiniu supratimu buvo bandoma įtraukti miesto gyventojus į sprendimų priėmimą, tai buvo Čikagos bendrasis planas. Pakankamai seniai, secesijos laikais, galima įsivaizduoti, kad dirbant šitą planą, na, vargu ar tuo metu buvo kažkokie teisiniai reikalavimai, jų tikrai nebuvo Jungtinėse valstijose tuo metu. Tačiau to plano autorius pasakė, kad tai yra viešumas ir dinamiška jėga galinti paveikti netgi urbanistų sostą. Tai greičiausiai tai buvo pajusta, kad yra iš tikrųjų efektas tame ir galima kažką gauti iš visuomenės, ne tik tai vykdyti formalius reikalavimus. Kągi vis tik tai gali duoti tas visuomenės dalyvavimas? Kaip aš sakiau, gali būti skirtingi požiūriai. Vienas požiūris yra tas, kad mes turime nuostatus, turime juos vykdyti ir nukreipimas nuo jų, kaip sakė mano kolegės, užtraukia jau tam tikrą atsakomybę arba kaip minimum nemalonumus ir sankcijas iš reguliuojančių institucijų pusės. Tai galimas ir kitas požiūris, kad į visuomenę ir į žmonių dalyvavimą, čia galbūt reikėtų kalbėti ne tik vien apie visuomenę, tuo supratimu, kad būtų gyventojai vietiniai, reikėtų kalbėti apie platesnį dalyvavimą visų proceso dalyvių, na, angliškas tas terminas stakeholders, man gal čia labiau tinka, jį gal sunkoka būtų išversti. Tai aš čia parašiau savo skaidrėje, ką galėtų vis tik tai duoti. Jeigu mes į tai žiūrėtume kaip į instrumentą, kuris generuoja idėjas ir iš kurio galima kažką gauti, ne tik tai kaip į privalomą ir prievartinę procedūrą. Kalbant apie Lietuvą, šioje srityje, akivaizdu, kaip ir daugelį kitų sričių, kaip valstybė, kaip demokratija, mes esame labai jauni. Esame dar iš tikrųjų embriono būklėje ir tai, ką mes dabar darome, mes tiesiog vykdome nuostatus, jų nesupratę, neįsisąmoninę iki galo ir dėl to juos priimame kaip prievolę būtinai. O pasaulyje ir įvairiose šalyse yra tikrai daugybė metodų, dirba daug mokslo centrų, daug mokslininkų, jie dirba neatsietai, tai yra labai taikomieji tyrimai, kurie turi tiesioginę prasme, kaip juos panaudoti sprendimų priėmimo kokybei gerinti. Tiek viešajam administravime, tiek urbanistiniam ir architektūriniam projektavimui. Reiškia, tas metodų įsisavinimas, jisai reikalingas iš abiejų pusių. Tiek iš procesų organizatoriaus pusės, ar tai būtų centrinė ar vietinė valdžia, tiek ir iš visuomenės pusės. Nes akivaizdu, kad ir visuomenė turi labai mažai patirties, kaip reikšti savo norus, kaip konsoliduotai juos pranešti tom institucijom, kurias galėtų jas išgirsti ir kaip pasiekti teigiamą rezultatą. Akivaizdu, kad čia peršokti iš baudžiavos į kapitalizmą, matyt, mums seksis labai sunkiai, tiesiog reikės praeiti visą eilę tų nuoseklaus vystymosi žingsnių ir tik tai tokiu būdu mes galėsime pasiekti tos kokybės. Na, tie metodai, akivaizdu, kad jie turi ir stiprių, ir silpnų pusių, kaip ir viskas matyt pasaulyje. Reflektuojant į Lietuvą, tai matyt mes tą dalyvaujamą į planavimą suprantame labai siaurai ir
praktiškai yra visuomenė įtraukiama tik tai sprendimų priėmimo etape, kada jau yra parengtas projektas ir yra gerokai vėlu diskutuoti apie tam tikras užduoties, apie vizijos dalykus ir dėl to matyt tai sukelia kai kuriems žmonėms ir tokia stumimo reakcija, galvojama, vis tiek ten be manęs nespręs, ten jau viskas aišku. Suprantama, turėjome ir tokių incidentų, kada tuo bandoma manipuliuoti tuo instrumentu ir tam tikros interesų grupės, kuria, sakykime, opozicija tam tikriem projektam ir tokiu būdu bando torpeduoti tam tikras investicinės programas. Na, tai matyti irgi yra ir gerai, ir blogai, ir matyti eidami iš abiejų tų pusių mes galime įgauti daugiau patirties ir pasiekti daugiau pažangos. Šiuo metu Lietuvoje naudojamos priemonės yra labai skurdžios ir jas galbūt galima būtų, kaip dalis jų patektų tarp tų tradicinių, o tarp tų inovatyvių priemonių mes matytų instrumentų iš viso nenaudojame ir vargiai buvau ar žinome, kas tai yra. Teisinis pagrindas pasaulyje ir Europoje buvo pradėtas formuoti ne taip seniai, nors valstybės buvo sukaupusios patirties ir tos patirties pagrindų jau atsirado tie įstatymai ir deklaracijos, kurias aš čia keletą paminėjau. Įdomu netgi, kad yra tokia tarptautinė asociacija visuomenės dalyvavimo. Reiškia, ten yra dalinamasi patirtimi, skelbiami tam tikri projektai ir rodoma, kaip tų gerų rezultatų buvo pasiekta. Na, keletas pavyzdžių, kaip šitie dalykai skynėsi kelią Europoje, teko pasidomėti, tai dėka to, kad teko susipažinti su vienu architektu tokiu iš Jungtinės karalystės, jo vardas yra Rod Hackney. Ir jisai dalyvavo, jis save tituluoja kaip bendruomenės architektas, community architect, netgi tokia kaip ir specializacija šiuo metu yra atsiradus. Yra architektai, kurie gina vietinių bendruomenių interesus. Kaip žinia, daugelis Europos miestų nukentėjo per antrąjį pasaulinį karą. Ir akivaizdu, kad pokario laikotarpiu vyko tų miestų atstatymas ir dažnai atstatinėti griuvėsius buvo sudėtinga, dėl to ištisos miestų dalys buvo nušluotos nuo žemės paviršiaus. Kartu buvo pastebėta, kad griaunant pastatus ir po to, aišku, juos perstatant pagal 5-6 dešimtmečio madą, kuo mes matyti šiandien irgi nelabai džiaugiamės, buvo prarastas kitas labai svarbus dalykas, tai yra socialinis kapitalas, tai yra žmonių tarpusavio santykiai, tų bendruomenių gyvenimo būdas, jų tradicijos, jų taisyklės, kurios dažnai yra neformalios, nerašytinės, bet jos yra 100% veiksmingos. Tai vėliau tuos dalykus sukurti naujai užstatytose teritorijose, ypač jeigu mes prisiminsime, kokia ta architektūra 60-metyje buvo, išties buvo labai sudėtinga. Ir patirtis buvo tokia, kad tas socialinis kapitalas tiesiog neatsirado ir tų ryšių tarp bendruomenės ir tarp žmonių jų tiesiog nebeužsimėstė. Tai paradoksas Jungtinėje karalystėje buvo, kad nugriovus tam tikras miestų senamiesčių ir centrų dalis ir jas užstačius betoniniais blokais, dar praėjus 5 ar kažkiek tai metų tie blokai taip pat būdavo apleidžiami, žmonės tiesiog iš jų išsikraustydavo, norėdavo tenai gyventi. Ir reiškia, visuomenė Jungtinėje karalystėje sukilo, na, matyti, tie nepasitenkinimo žingsniai buvo visiškai suprantami, nes tiek savininkai, tiek nuomininkai jautė, kad jų teisės yra pažeidžiamas, jie turėdavo išsikraustyti iš tam tikrų teritorijų. Tai visuomenė ėmė organizuotis ir kelti savo balsą ir tą judėjimą įtraukė taip pat ir architektus. Ir čia architektų dėlė reikia pasakyti, kad kai kurie architektai taip pat buvo to judėjimo priešakyje Jungtinėje karalystėje ir kitose šalyse. Po labai aktyvaus darbo su politikai, su vietinėmis savivaldybėmis, kai kuriais atvejais pavyko išvengti tų centrų griovimo ir buvo sustabdytas tas procesas, konkrečiai kai kuriuose dideliuose Anglijos miestuose ir buvo pereita prie švelnesnių procedūrų, prie konversijos, prie renovacijos, prie modernizavimo, šiuolaikinių mūsų supratimų. Na ir po to tas pavyzdys paskatino daugelį bendruomenių įvairiose šalyse tokiu būdu organizuotis ir pradėti veikti ir ginti savo interesus. Ir tik tai vėliau tie reikalavimai buvo įtraukti į įstatymų ir normatyvų į statybos teisę vėliau jie buvo įtraukti. Galbūt prie tos istorinės patirties aš per daug neapsistosiu, tačiau Olandų patirtis rodo, kad laikotarpis 6-7 dešimtmetyje iš viso įvardina kaip šioje srityje kaip prarasta laikotarpį, kad ypatingų pasiekimų tuo metu nebuvo, nes tai matyt, aišku, irgi susiję yra su ekonomikos vystymusi, kada žmonės labai intensyviai metasi į ūkio plėtrą ir prioritetą atiduoda tam, tai praeina tam tikras laiko tarpas, kol jie pamato, kokios yra pasiekmės. Tai čia galėtų būti paralelė su Kinijos vystymusi šiuo metu, kur, kaip žinia, labai stipriai padidėjo oro užterštumas, žmonės vengia gyventi miestuose.
ypač su šeimomis, su mažais vaikais, kraustosi į užmiesčius, kur vėlgi vyksta didelė plėtra ir augimas miestų į žaliasis teritorijas. Na, Lietuvos nuostatus mes puikiai žinome visi, žinome tos formaliuosius jų reikalavimus, kurių matyti daugelis esame dirbančių ir projektavimo srityje esame priversti laikytis. Tačiau, kiek man tenka bendrauti su savivaldybėmis, labai retai tenka išgirsti, kad šitie instrumentai duotų kažkiek tai labiau apčiuopiamą naudą ir pagerintų projektų kokybę. Daugiau tai yra tiesiog duoklė mūsų formaliesiem reikalavimam. Aišku, visuomet bendruomenės aktyvumas turi dvi tokias filosofijas, kurias galima pavadinti NIMBY ir JIMBY. Reiškia, ar tai man rūpi, ar tai man nerūpi. Ir matyti kokybę šitų visuomenės įtraukimo į projektavimą, į miestų vystymąsi, šitų procesų kokybė labai tą įtakoja. Aišku, reikia pasakyti, kad formalūs metodai, kuriuos reguliuoja įstatymai, jie reikalauja laiko ir priklauso taip pat ne tik tai nuo mūsų labai gerų norų arba nuo institucinės prievartos, jeigu taip galima pasakyti, tai taip pat priklauso ir nuo kultūrinių tradicijų. Kol kas bendruomeniškumo tradicija Lietuvoje yra labai žemame lygyje ir viskas, kas bendruomeniška, yra labai diskredituota. Per pastarosius 2 dešimtmečius nepriklausomybės vis tik reikia pripažinti, kad labai nedaug į priekį mes pažengėm šioje srityje. Yra neformalūs metodai, kurie egzistuoja bendruomenių viduje ir jie yra labai efektyvūs dėl to, kad jie išsirutulioja per laiką ir yra priimtini visų gyvenančių toje bendruomenėje. Nes žmonės, kurie jų nesilaiko, jie tiesiog yra pašalinami bendruomenės, jie yra ignoruojami, dėl to tie metodai yra labai efektyvūs. Ir galėčiau daryti tokią išvadą, kad vis tik tai yra reikalingos tos naujos efektyvios metodikos, instrumentai ir patirtis Lietuvoje taip pat. Na, toliau aš pabandysiu jums trumpai pristatyti vieną tokį mūsų socialinį eksperimentą, kurį mes šiuo metu vystome su Vilniaus savivaldybe. Tai yra bandymas pasitelkti virtualios realybės instrumentus, būtent šitam visuomenės dalyvavimo miestų raidoje procesui skatinti ir jo kokybei gerinti. Kaip žinia, ta virtuali realybė iš tikrųjų dabar peršiasi į įvairias mūsų gyvenimo sritis, ne paslaptis, kad mūsų vaikai vakarais ir dienomis ir išeiginėmis sunkiai gali išjungti kompiuterį, ištisai sėdi prie jo. Yra visa eilė technologijų, kai kurios yra baltos, kai kurios pilkos, kai kurios labai juodos, yra kaip padaryti, kad žmogus ilgai sėdėtų prie to kompiuterio. Tai patirinėjus tie žaidėjai, vis tik tai yra 4 tokie tipai žmonių, dėl ko žmonės įsitraukia į tą virtualią realybę. Šis rytis iš žaidimų jau seniai pasaulyje yra perėjęs į taip vadinamą rimtųjų žaidimų sritį, vadinami serious games, kada yra bandoma šitas technologijas, jos gerąsias pusės panaudoti miestų vystymuisi, pastatų kokybę gerinti, tam, kad sužinoti savo potencialių klientų nuomonę ir suspėti į tai sureaguoti ir vėlgi tiesiog pagerinti savo situaciją rinkoje. Pirmaujantis centras šioje srityje yra Los Andželo universitetas Jungtinėse valstijose ir šios technologijos, reikia pasakyti, kad jos iš pradžių buvo virtualaus simuliavimo technologijos pradėtos taikyti Jungtinėse valstijose gynybos ministerijos srityje, tai buvo simuliuojami kariniai konfliktai ir taip tokiu būdu treniruojami kariškių elgsena. Vėliau jie atėjo į civilinės gynybos, reiškia į tam tikrų stichinių nelaimių prognozavimą ir jų valdymą, gaisrų imitavimą ir kitas sritis. Na ir tolydžio, kadangi tai yra iš tikrųjų labai brangus malonumas, reikalaujantis didžiulių lėšų, tai tolydžio, kai plečiasi vartotojų ratas ir pinga tos paslaugos, šiuo metu jos yra atėjusi ir į visiškai civilinę statybos arba projektavimo architektūros sritį. Šitų technologijų panaudojimo tikslas mūsų supratimu tai būtų padidinti visuomenės supratimą ir kurti abipusio bendradarbiavimo erdvę. Na ir uždaviniai pagrindiniai tai būtų didinti visuomenės supratimą apie būsimas statybas, pristatyti planuojamus objektus, sukurti bendradarbiavimo ryšius, abipusio bendradarbiavimo ryšius. Taip pat nustatyti, kokie yra tikrieji tie, kiek įmanoma, objektyvūs vartotojų lūkesčiai, ne tie, kurie yra kartais deklaruojami žmonių, kurie ateina į tą susirinkimą ir garsiausiai kalba ir tada dominuoja labai, o kiti lieka tylus ir nebylus. Taip pat uždavinys būtų pasiekti sprendinių atitikimo vartotojų poreikiams. Taip pat labai svarbu yra nusistatyti, kokie yra kriterijai. Tai dalis tų kriterijų yra susiję su aplinkos
viešosios aplinkos suvokimu, o kita dalis yra tokie daugiau vizualiniai kriterijai, kaip jie patenka grinai į architektūros kompetencijos lauką. Gal aš jums detalizuosiu čia visų neskaitysiu. Na, pati metodika yra pakankamai elementari, aišku, jinai kaip žanras apima kaip minimum 3 specialybių žmonių dalyvavimą, tai yra be architektų, tai yra sociologai arba antropologai, taip pat informacinių sistemų specialistai, tam tikrą prasme matematikai taip pat reikalingi. Pirmasis etapas yra vizualizavimas, kurį mes šiandien aktyviai labai naudojame, tai yra, reiškia, sprendinių pavaizdavimas virtualia forma, tokia, kokia maždaug galėtų atitikti realybę. Toliau tie pavaizduoti sprendiniai yra įkeliami į žaidimo platformą, tokią pačią kaip žaidžia mūsų vaikai, tai jie dėlioja tenai ne plytas ir nešaudo, ne karą žaidžia, bet jau jie tame virtualiame modelyje gali veikti kaip potencialūs jo vartotojai arba gyventojai tos miesto dalies. tą etapą mes vadiname įtraukimas, reiškia prieiga prie to modelio duodama suinteresuotai žmonių grupiai, ta, kuri mus domina. Čia vėlgi galėtų būti atskiras tyrimo klausimas, kaip nustatyti tą grupę, galbūt pagal laiko pasiekiamumą, reiškia žmonės, kurie per 15 minučių gali atsidurti kažkokioje viešoje erdvėje, tai matyti, jie būtų labiausiai suinteresuoti. Ir toliau vyksta pats procesas žaidimo, jisai yra taip pat ribotas laike, tai tarkime mėnuo arba gali būti 2 mėnesiai. Visi žaidėjų judesiai, jų visi veiksmai yra fiksuojami duomenų bazėje, kur pasibaigus tam užduotam laikui, iš duomenų bazės mes gauname pagal užklausą tam tikrus duomenis, kurie vėl išverčiami į žmonišką kalbą ir jie leidžia nustatyti, kurios vietos buvo patrauklios, kokios paslaugos buvo nereikalingos, ko tame modelyje trūko, identifikuoti konfliktų zonas ir kitus dalykus. Tuo atveju, jeigu rezultatų analizė mus tenkina, mes galime sakyti, objektas puikus, jį galima tvirtinti ir realizuoti. Jeigu jame yra ryškių trūkumų, tai ta visa informacija pateikiama projekto komandai kartu su užsakovu ir su projektuotojais, kurie sprendžia, ką daryti toliau. Greičiausiai tai yra koreguojamas ir tobulinamas pats projektas. Na, ką šitą metodiką duoda, ką jinai leidžia padaryti? Jinai leidžia nustatyti siūlomas miesto vystymo, leidžia nustatyti, ar siūlomi projektiniai sprendimai, ar jie atitinka didžiosios tos vartotojų dalies lūkesčius ir jų poreikius prieš tai, kai jie yra pastatomi ir galbūt po to tai galėtų sukelti labai konfliktinės situacijas, kurios šiandien buvo minėtos ir jūsų savivaldybėje tikrai yra buvę. Taip pat tai suteikia sąlygas ir suteikia galimybę vietos bendruomeniai susipažinti iš anksto su siūlomais sprendiniais, nes didelė dalis atmetimo reakcijos yra vien dėl to, kad kai žmogus pamato kažką pirmą kartą, yra atmetimo reakcija. Tai to dalyko tiesiog nėra jo sąmonėje, tai yra jam svetima ir dėl to yra pirminė atmetimo reakcija. Jeigu žmogus pamato kažką keletą kartų, jau jis žino, kad jis tai yra matęs ir priima daug ramiau. Taip pat yra būdas užmegzti ryšius su savo bendruomenė, labai dalykiškus, darbingus ir turint labai aiškų tikslą. Na ir tokiu atveju architektų ir projekto komandai visada išlieka tų sprendinių modifikavimo ir jų pagerinimo galimybė. Kaip šitas dalykas sietųsi su neringa? Aš manau, kad šiandieną buvo paminėta daug tokių argumentų, kad architekto darbas šioje savivaldybėje, šioje labai vertingoje kultūrinėje gamtinėje teritorijoje yra ypač atsakingas. Ir reiškia, tie sprendiniai, kurie čia yra realizuojami, reikalauja ypač atsargaus priėjimo.